Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Kurį pratimą bicepsams pasirinkti? Ar rankų lenkimą su paprasta fiesa štanga, ar rankų lenkimą su EZ, su ta riesa štanga? Rankų lenkimą su paprasta, su tiesa štanga daugiau apkrauna, dirba visas bicepsas, abi dvi jo galvos, bet jis daugiau apkrauna vidinę arba tai vadinamąją trumpąją bicepso galvą, va šitą va bicepso dalį, kuri, kai jinai yra išvysta, jinai daugiau tokį sukuria bicepso storio, reiškia, kad raumuo yra storas, tą tokį vaizdą. Rankų lenkimas su EZ štanga, kai riešas yra va taip va pasuktas, su ta riesa štanga, jisai sukuria daugiau, tai yra labiau apkrauna išorinę bicepso galvą arba ilgąją bicepso galvą, kuri sukuria tą vaizdą bicepso piko to aukšto bicepso. Šiaip ir vienas pratimas, ir kitas pratimas yra reikalingas. Na ir yra dar vienas toks variantas rankų lenkimo, tai rankų lenkimas su hanteliais, tai yra plaktukas. Nu, su hanteliais yra ten daug visokių variacijų, bet kai riešo padėtis tokia, tai yra vadinamas plaktukas, kuris dirba brachialį. Vat bicep, raumenį tai yra esantį tarp tricepso ir bicepso, kuris yra išvystytas, jisai bicepsą iš vidaus išorę truputėlį išstuminė, bet jis yra matomas gerai tik tada, kai jau žmogus ar ten sportininkas ar sportuojantis turi mažą tą riebalų sluoksnį ir kai raumenys jau yra reliefingi. Vienas momentas dar yra labai svarbus dėl tų rankų lenkimo su štanga, tas, kad jeigu tarkime jūs visą laiką darote rankų lenkimą su riesta štanga, su EZ štanga, jeigu tarkime pabandytumėte daryti su tiesa štanga, yra didelė tikimybė, kad jūsų riešams ir galbūt alkūnėms būtų nepatogu. Kodėl? Dėl to, kad reiškia, va šitas paėmimas iš tiesų yra taip truputėlį patogesnis, bet naudojant visą laiką tik tai šitą paėmimą, vat sausgyslės rankų, ne, rankų raumenų, jos truputėlį praranda elastingumą. Ir da, taip pat gauna, yra toks dalykas, kad kai šitos sausgyslės praranda elastingumą, kadangi bicepsas turi dvi galvas, bet viena iš jų kabinasi prie peties, tada gaunasi toks dalykas, kad jūs rizikuojate ir peties traumą. Tai tam, kad pečių traumą nerizikuotumėte, bicepsai turi būti elastingi ir šiaip juos reikia stengtis arba patreniruotis, arba tarp serijos, aš taip po kiekvienos serijos darau, pratempinėti. Vienas iš tokių variantų va, tempimo yra šitas. Kitas variantas, jeigu va, ranką įremiu į sieną, va, už mane sieną ir va, tai va, suguosi aplink savo ašį. Reikalas yra tas, kad kai bicepsai, na šitą jau sakiau, kai bicepsai yra elastingi, kai yra lankstus paslankus, tada pečių traumos tikimybė yra mažesnė. Ir taip pat tada tam, kad jūs tą bicepsų elastingumą irgi didesnį išlaikytumėte, nepaisant to, kad patogiau yra daryti su riesta štanga, tai padarykite bicepsų lenkimus ir su tiesia štanga, tam, kad šitų sausgyslių visų lankstumas irgi būtų didesnis. Tada taip pat jūs turėsite mažesnę arba bicepsų traumų, arba pečių traumų tikimybę, kai darote arba pristraukimus atvirkščių paėmimo, arba štangų strauką prie pilvo atvirkščių paėmimo. Tikiuosi informacija naudinga. Iki.